labai nusiteikusios, matau labai nuteikusios. Super! Svarbiausia, gerai laiko, po to jau žiūrėsim. Trizai, jeigu ką, namie lauks. Tai automobilis, kuris yra mano nuosavas. Tai išsėmiau vaiko kėdutį ir atvažiavau čia. Supratau, dabar merginas, parodom, kaip nusiteikusios. Bėgam pas tokias gražias merginas, duosiu 5, kaip nusiteikusios. Puikiai! Sustabdysim, nes turim inspekciją ir patikrinti, kaip nusiteikusios merginos. Labai gerai, mes nusiteikusios, visos va laimingos, patenkintos, važiuojam, norim startuoti jau kuo greičiau. Nežinau, kaip jūs mėlėjai, bet aš buvau visa išsišiepus žiūrinti į tokius gražus 97 moterų ekipažus, kurios dalyvaus 108 km moterų iššūkyje.